Kauno Žalgirio krepšininkai iškovojo 9-ąją pergalę Lietuvos krepšinio lygoje. Žalgiriečiai namuose nugalėjo Kauno rajono LSU atleto ekipą 80-71. Rungtynės atkakliai klostėsi daugiau nei 3 kėlinius ir Žalgirio ekipai pavyko atitrūkti tik po puikaus komandos kapitono Pauliaus Jankūno žaidimo. Aukštaūgis trečiajame ketvirtyje pelnė kelis taškus iš eilės ir aikštelės šeimininkai įgijo 2-ženklį pranašumą bei iškovojo 9-ąją pergalę čempionate. Po rungtynių tiek Saulius Štombergas, tiek ir žaidėjai buvo nusivylę savo komandos žaidimu. Tikrai nebuvo lengvas, nes rezultatas atspindi tai ir mes tikėjomės ir norėjom, aišku, kad būtų visi reikalai spręsti ten pirmam kėlinį iš pat pradžių. Bet kaip pasakysiu, kad varžybos tikrai buvo labai blogos ir buvo kaip buvo. O dėl ko trūko komandai nusiteikimo, žinant, kad atletas nėra su visa pagarba jūsų lygio komanda? Ne, kaip čia pasakys dabar. Ėjom, iš pradžių kovojom, bet tiesiog nežinau, tiesiog gavosi taip, kad mes nepataikėm, jie per daug ten ir kamuolių atsikovojo viską ir pasakiau gavosi toksai tampimasis. Sunkiai ir buvo, nežinau, gal atsipalaidavo, taip, nežinau, atsipalaidavo žaidim, taip, negalim tikrai žaisti prieš jokią komandą. Kai išėjom Eurolygui, visi stengėme 100%, tai čia visiškai priešingai buvo, nežinau, treneris gerai pasakė, žaidėm visi 50%. Ir dėl to ir to dirbsim ir viskas. Kaip prastai sužaistos tikrai rungtynės. Neišpildėm tą, ką buvom suplanavę, nepadarėm. Pasyvumas buvo nuo pat pradžių, ką akcentavom, kad agresyviai. Žaist ruoštis per serialą, turim čia treniruočių pobūdžio, bet atdirbt 100%, bet netidirbom. Ir turėsim kada padirbėti dar. Visi profesionalai turi mėgautis krepšinį, jeigu myli krepšinį išeini. Ir tau pasakyta, kad turi gauni uždavinius ir padarai, bet jeigu neišeina, mes žaidžiam lygų su lygiai su paskutinė komanda ir norint žaisti paskui su Realu kažką tikėtis tenais padaryti. Tai čia yra nedarbas, sakyčiau, ir nenoras ir visa kita. Čia, sakau, yra sunku prognozuoti, bet jeigu pasiėmėm šiandien laisvą dieną, turėsim atidirbti kitą dieną. Kauno ekipoje rezultatyviausiai rungtyniavo Vytenis Čižauskas ir Paulius Jankūnas pelnė po 12 taškų. 11 pridėjo Mindaugas Kupšas, 10 įmetė Vytenis Lipkevičius. LSU atleto komandoje įsiskyrė Karolis Babkauskas pelnės 20 taškų. Aurimas Birgelis pridėjo 16. Po rungtynių komandos treneris Saulius Štombergas Žalgirio ambasadoje Kalnapilio bare bendravo su Žalgirio garbės klubo nariais. Parodyk įmetą, matai, ir supratai, visą laiką tu kaunės tada, nes tavo vietai neįdė, kad nežinai. Strategas atsakinėjo į susirinkusiųjų klausimus, dalinosi mintimis apie jaunųjų krepšininkų ateitį ir komandos perspektyvas. Susitikimai su komandos žaidėjais, treneriais ir vadovais vyksta reguliariai, o juose dalyvauti gali tik Žalgirio garbės klubo nariai. Jei stapti galite užpildę anketą puslapyje zalgirioklubas.lt.